Labą dieną, mėly karo vyrai. Žodis latviškai skamba labai gerai, lietuviškai nelabai įprastas. Taip pat moteris, karės, kurie šiandien gina Lietuvą ir ko gero turės ginti ją artimiausiu metu. Gyvename tikrai sudėtingais laikais. Debesis kaupėsi rytuose ir artimuose rytuose ir tolimuose rytuose. Ir tokia valanda visada yra labai sveika prisiminti savo šaknis ir ypatingai aptarti užmirštus laikus. Bandysim šiandien ne tik tai paminėti pagrindinius faktus, priminti jau švestas pergalės, prisiminsim problemas, kokias mes turėjom savo gynyboje, bet taip pat ir pabandysime suvokti, kur mes esam ir kiek mes skiriamės nuo to mūsų protėvių, o kur mes esame, tiesą sakant, nedaug pažengę ir tose pačiose vietose sėdim. Todėl mano pranešime bus nemažai ir žemėlapių, ir kitų dalykų, kad mes kažkaip pradėtume suprasti, kad nelabai čia kas pasikeitė per paskutinius kelis šimtus metų. Bet tuo pačiu metu, kada kalbam apie mažas permainas, turime suprasti, kad kiekvienas laikotarpis yra labai individualus ir skiriasi. Ir tos problemos, kurios yra mums šiandien, gal buvo jokingai atrodytų tiem žmonėm, kurie veikia kokiam 16 amžiui, kai buvo labai silpna sistema. Vakar teko kalbėti tokioje auditorijoje ir minėti apie valstybės santvarką kalbėti. Kuo mes turim idealią valstybinę santvarką. Galbūt neįdalus yra Seimo nariai, neįdalus dar kiti žmonės, bet santvarka iš tikrųjų yra tobula ir jeigu tik tai yra geros valios, tai tikrai čia galima padaryti didelius dalykus ir laisvės mes turim ir galimybių ir pilietinės teisės. Taip pat manau, kad mes esame netaip jau prastoj padėti. Na ir manau, kad jeigu reikės, tai tikrai mūsų kariuomenė, mūsų visuomenė šitą egzaminą išlaikys sustiprėdama, taip kaip mes dabar stiprėjom vidaus reikalų sistemoje tiesiog kosminiais šuoliais. Tai, ko nepadarėm per 30 metų, dabar vyksta staigiai ir tvoros statosi, ir algos auga, ir įranga perkama, greitai viskas vyksta. Na ir priminsiu, karo akademijoje kariūnams sakydavo blogiausia, kas gali atsitikti kariuomenė ilgą laikę taika. Tai va čia mes dabar esame tame komforto zonoje, jeigu taip jau kalbėtų. Kartais reikia su kariais taip šnekėti tam, kad jie suprastų truputėlį ir savo profesijos tokį ypatingą būseną, nors gina taiką, bet ruošiasi karui. Na, pažiūrėsiu, kaip čia man seksis susišnekėti su... Pavyko, viskas gerai. Mano pranešimas turi apimti vos ne 200 metų, labai ilgą laiko tarpą. Ir aš tikrai sunkiai sprendžiau šitą klausimą, kaip čia pasirinkti, apie ką kalbėti. Ir nusprendžiau pasirinkti paprastą variantą, kalbėti apie esmę. Tai toks bus mano pranešimas, o jau mano kolegos, tikiuosi, ir Genutė, ir kiti, jau turės galimybę pakalbėti truputėlį konkrečiau apie konkrečią istoriją. Nes nepaisant tų visų apibendrinimų, visą laiką karyboje yra konkretūs vadai, konkretūs sprendimai, konkreti kariuomenė ir konkreti situacija. Ir kitaip nebūna čia. Tie apibendrinimai, jie tik tai leidžia suvokti kontekstą. Laikas ir erdvė. Tai iš kur atsiranda didžiųjų etmonų laikai? Pavadinimas yra pasiskolintas iš Lenkų. Man teko būti tokiai konferencijai, kuri taip ir vadinosi. Ir manau, kad jinai labai teisingai apsprendė esmę. Nes mes turime mūsų stereotipiniai sąmoniai savoką kunigaikščių laikai. Na, tai yra tos iki vytautinės Lietuvos tokia epocha, kunigaikščių laikai. Jie atsispindi mūsų batalionų pavadinimuose. O čia būtų toks sekantis tarsi etapas. Po kunigaikščių ateina etmonų laikai. Kodėl taip atsitinka? Todėl, kad pasikeičia valstybinė santvarka. Formaliai nepasikeičia, o realiai pasikeičia valstybinė santvarka. Todėl, kad kunigaikščių laikais krašto gynyba gulėjo visų pirma ant kunigaikščių luomo pečių. Jie buvo vadai, jie buvo ir politikai, jie buvo ir dvasiniai lyderiai. Viską darė tas vienas nedidelis negausus luomas, prie kurio palaipsniui formavosi karo vyrai ir kiti žmonės. Ir štai didžiojo kunigaikščio Vytauto laikais, būdamas nestiprus valdovas, nes gimęs ne pagrindiniai linijoje, bet turintis ypatingų gebėjimų, jisai šalia savęs užaugina naują grupę žmonių, taip vadinamus bajorus, kurie jį ten apšaukė karalium bent kelis kartus ir taip toliau. Ir štai šita grupė, jinai pradeda valdyti Lietuvą todėl, kad mūsų valdovai, jau pradedant Kazimieru, išvažiuoja iš Lietuvos ir Lietuvoje būna tik tai kartais.
Tai natūralu, kad to krašto gynybos rūpešiai nuo kunigaikščių pečių visiškai neatsitraukia, valdovas vis tiek rūpinasi tais dalykais, bet jau nedaug valdovų, kurie mūšio lauke su kardu mojuoja. Taip jų yra, mes apie juos truputį išnekėsim, bet pagrindas jau krenta ant lietuvių pečių ir taip yra, kad Lietuvoje Etmonų institutas buvo įkurtas praktiškai anksčiau negu Lenkijoje. Pats žodis Etmonas iš esmės reiškia kariuomenės dalies vadą. Ir čia būtų giminiškas žodis, jums turbūt girdėtas ukrainietiškas atamanas, kazokiškas. Tai čia yra tos pačios kilmės iš esmės žodis, reiškianti tokį karo vadą, kuris vadovauja daliai kariuomenės. Ir būtent tokia funkcija pirmųjų etmonų ir būdavo. Tai yra, jeigu reikia paskirti kažkokią tai kariuomenės, kažkokią savarankišką užduotį vykdyti, nes būdavo, kad tekdavo kariauti keliais frontais, nu tai tie etmonai tokie buvo. Bet čia tik pati pradžia šitos pareigybės. Todėl, kad ilgainiui tie žmonės, kurie apgindavo kraštą, jie būdavo ypatingai po pergalių apipilami malonėmis, apipilami žemėmis. Ne algas gaudavo, bet gaudavo įvairias seniūnijas ir kitas valdas. Ir kadangi valdovai neypatingai sekdavo, čia aš kalbu apie 16-1 metus, reiškia pirmą pusę daugiau, kada tik formavosi dar šita pareigybė, tai šito laikotarpiu jie įgavo finansinę jėgą. Ir etmonas tai ne tik yra geras titulas, bet tai yra ir politinė reikšmė, ir ta politinė reikšmė su laiku tik auks. Kokią valstybę mes šnekam? Dažnai, kai kalbam apie Lietuvą, vis tiek matom Lietuvos tarybų socialistinę respubliką. Aš tyčia pabrėžiu tas sienas, nes jos tada susiformavo. Iš tikrųjų, valstybė yra didelė. Na, jeigu nepavyks man to raudono spindulio pagauti, tai nepavyks. Tai vienu žodžiu, jūs čia matot tą didžią Lietuvą, vytautinę Lietuvą, kuri ilgą laiką visiems galvoje ir buvo kaip tikroja Lietuvos valstybė. Tai reiškia, mes visą laiką įsivaizdavom, kad mes šitoj valstybėj kariaujame. Jinai ta teritorija truputėlį mažės, bet tas supratimas, kad čia Lietuva vis tiek buvo, reiškia, čia tik laikinai atimtos žemės, tai būtų galima pasakyti. Ir matot didžiulės teritorijos, kuriuom saugoti ir ginti reikėjo didžiulės kariuomenės. Todėl, kad kuo didesnė valstybė, tuo didesnės kariuomenės reikia. Praktiškai taika niekada nevyksta tokiai dideliai valstybei ir tenka kovoti su labai įvairiais priešais. Tai pietų pusėje mūsų pagrindinis priešas pačiam pradiniam laikotarpiu yra totoriai. Totorių yra visokių. Aukso orda, jinai po truputėlį jau 15 amžiui pradeda irti tokius gabalus, prasideda vidinės kovos didelės, atsiranda ten vienas koks hanas dar sugeba juos visus suvienyti, bet iš esmės, aiškiai, jie pradeda veikti atskirom grupėm. Astrachanės orda, na, o mūsų pagrindiniai priešai, o kartais ir sąjungininkai, buvo Krymo totoriai, kurie atsiranda 15 amžiui. Šitie mūsų priešai ir dominuoja 15 amžiaus pabaigoje, 16 amžiaus pradžioje, todėl kad jie kariauja tokį labai ypatingą karą. Jie tokiais atjoja raitelių kariuomenę, nelabai gal skaitlinga, niekur nepuola jokių pilių, įsibrauna į krašto vidų, tada organizuoja žmonių grobimą ir pasitraukia. Toks jų kariavimo būdas. Ir mūsų tai gynybiniai sistemai, kokią mes turėjom sukūrę prieš kryžiuočius, šitie priešai yra mirtis. Todėl, kad nei tu spėsi susirinkti, nei ką padaryti, todėl vienintelė realia gynyba Lietuvoje tapo pasienio sričių didikai, tie patys ponai, kurie turėjo didžiulės latifundijas, patys pasistatė iš savo pinigų didžiulės pilis, leido jiems statyti, valstybė sudarė sąlygas, suprasdama, kad maišto atveju teks patiems imti tas pilis. Ir tokiu būdu mūsų karo veiksmų teatras yra čia, Kijevo žemė, Vratslavo žemė, štai šitos pietinės tokios žemės. Ir čia mums teko su jais daugiausiai kovoti, o karas dažniausiai dėja į vieną pusę, kadangi per tas stepes mūsų kariuomenei perjoti nėra jokių šansų. Nėra ko girdyti žirgus ir kaip nuvežti daiktus, nes stepė yra stepė. O tai čia mes tokie buvom, kaip ir gynėmės nuo tokios sausumos jūros, jeigu galima sakyti. Dar viena problema, su kuria susidūrė mūsų valstybė 15 amžyje, tai yra valdovui nerūpi šitie karai. Čia didžiulė problema, kada valdovas išvažiuoja į Krokuvą, jam rūpi kiti dalykai. Čia specialiai pavaizduota, kuo tuo metu rūpinasi, pavyzdžiui, Kazimieras. Kaip savo sūnus pasodinti Čekijos ir Vengrijos karalystės sostus.
Tai kai pasižiūri šitą žemėlapį, tai štai šito pakraščio provincijos reikalai yra, nu, ten kas nors tegul pavadovauja, reiškia, čia svarbu, kad nebūtų didelių problemų. Tai čia mums tas didumas interesų, Jogailaičių dinastijos interesų buvo didelė problema, dėl ko praktiškai per 15 amžių Lietuvos rytų pasienis nebuvo visiškai vystomas, naujos pilys statomos tik privačios, arba jau ten viena kita gal ir valstybinė, bet tai labai nemažai. Na, galiu pasakyti, kaip tai atrodo, 16 amžiaus antram dešimtmetį atvyksta karaliaus pasiūsti liustratoriai pažiūrėto, kaip pilys prižiūrimas. Tai nerandat net kas raktus turi, reiškia, ir sako, kur, tai sako, čia prie kunigaikščio Vytauto paskutinį kartą kažkas buvo atjojęs, tai reikia įsivaizduoti, kaip atrodė ta sistema. Ir mes apie tai per mažai šnekom, kad 15 amžiai gynybinė sistema netobulėjo, Lietuva geruose karuose, tokiuose kaip 13 metų karas, nedalyvavo ir sistema stiprėjo tik tai dėka privačių investicijų. Vat kaip tie ponai, ponų tarybos nariai realiai valdė Lietuvą, kaip jie ten tvarkėsi. Na ir štai mes dabar jau pasiekėm tuos laikus, kurie yra labiau artimi etmonų epochai, tai yra Maskva ir Totoriai 15 amžiaus pabaigoje. Tai totorių kariavimo būdas jau yra apibrėžtas, kaip jisai veikia. Su totoriais mes susitvarkėm, pasiekėm keletą pergalių, patys sukūrėm panašią kariuomenę ir ta kariuomenė natūraliai yra raitelių kariuomenė. Nes su totoriais pėsninkai kariaut gali tik pilį, labai mažas kiekis, reikia judrios kariuomenės atsakant judrią kariuomenę. Pagrindinis mūsų argumentas prieš totorius – pagauti juos grįžtant su grobiu. Tada jie apsunksta, negali greitai judėti, nu, su kryžiuočiais panašiai kariaudom. Ir tada pasienio kariuomenė, remdamasi pilimis, kas spėja atvykti, reiškia, juos pagauna, kelis kartus sutriuškina ir paskui kelis metus yra jau ramybė. Na, labai dažnai ir totoriai, prieš kuriuos statytos Vilniaus miesto sienos, priminsiu, reiškia, pavojus buvo didžiulis, pradeda eiti į antrą planą ir mūsų pagrindiniai priešai tampa Maskvos didžioji kunigaikštystė, kuri sustiprėjo mūsų to ramybės laikotarpio 15 amžiaus antroje pusėje. Mūsų didieji etmonai sukuria legendą. Tai yra Konstantinas Ostrugiškis, nuostabus vadas, daugybė laimėtų mūšių, patekęs į nelaisvę. Na, Orša yra perlas jo karūnoje, bet tų mūšių jisai yra apie 45 dalyvavęs, taip jau bent net istorikai ir nežino, kuris dalyvavo, tik žino patį skaičių paminėti. Ir šalia dar vienas mums labai svarbus, Jurgis Radvila, pravardė Heraklis, kuris dalyvavo 30-ąją mūšių, 10 metų vadovavo Lietuvos kariuomeniai, o iš esmės pačiai Lietuvai vadovavo, kaip sakė, 3 vyrai ten valdė. Nes tuo metu, reiškiasi, karalius susijimė ten Prūsijos reikalais ir kitais dalykais. Jo didžiausias atsiekimas yra Starodubo karas. Karas, apie kurį lietuviai nieko per daug nežino, bet štai tam Starodubo kare buvo parodyta visa vakarų karybos, visa jėga prieš tą maskvietišką senovinę karybą. Nes ten ir minas mes panaudojom, ir ten inžinierinės atakas, ir ką tik nori. Čia vat mūsų tas buvimas tam vakarų pasaulyje, italų inžinieriai ir kiti, jie davė tokį didžiulį dalyką. Ir jeigu ten, žinot, jau 16 pradžioj buvo tas Lietuvos vardas taip jau pašlyjęs gerokai, kadangi ten pralaimėjom ne vieną mūšį tenai, ir Vorsklą, reiškia, ir Vedrošą pralaimėjom, ne Vorsklą, Vedrošą. Tai atstatėm padėtį. Vėl lietuviai ten yra netoli Maskvos, reiškia, stabilizuojasi frontas ir nors teritoriniai praradimai ryškus, bet tai nekeičia dar esminių dalykų. Na, jūs matot, kokias teritorinės netektis mūsų valstybėje, štai šitos didelės rytis yra prarandamos, reiškia, per šituos karus su Maskva, taip vadinamus, jų ten priskaičiuojama yra kas 5, kas 4 skaičiuoja, tai gan didelės teritorijos, tačiau jos nėra labai tirštai gyvenamos ir jos nekeičia iš esmės padėties. Nes mes jų ir taip seniau nekontroliuodam. Tos visos žemės jos priklausydavo mum tik tai tiek, kiek konkrečios pilis mum priklausydavo. Ir taip pat, kiek mes sugebėdome, aišku, tos pilis buvo gerai, todėl, kad mes galėjom pačią Maskvą pulti reikalai esant. Na, praradus šitą zoną, jau taip nebegalėjom padaryti ir Lietuvos kariuomenė Maskvą pasieks tik 17 amžiaus pradžioje. Nes ten yra miškų zona, apie 200 km iš vis nieks negyvena. Tyčia toks barjeras. Nes jie taip ir nuo totorių, nuo lietuvių gindavosi
Ir tai ta tokia logistinė kliūtis ir buvo didžiausias, bet ta pati kliūtis ir pačią Maskvą prilaikė prieš mūsų puolimą. Mūsų pagrindinės gynybos linijos štai po šito perdalinimo atsistoja ant dviejų upių, ant Dauguvos upės, tai čia būtų Vitebskas, Polockas, mūsų pagrindinės pilis, ir Dniepro pilis, kurios stovi, ir per vidurį Smolenskas. Smolenskas, kuris yra, reiškia, kaip ir tarpė tarptų dviejų. Ir mes va šitą Smolenską prarandam. Tai čia iš tikrųjų daiktas, kurio mums gaila ir kurį mes norim atsiimti, nes Smolenskas yra labai svarbi pilis kovoje su Maskva. Dabar šitos visos kovos ir panašus dalykai, jie priverčia mūsų kariuomenę gerokai sustiprėti. Iki tol mes turėjom tokią kryžiuočių laikų kariuomenę. Ją sudarydavo dvi dalys. Tai yra valstybinė kariuomenė, kurią sudarė bajorija. Niekas nežino, kiek jos yra, bet taip sako apie 22 tūkstančius. Bet kokybė šitos kariuomenės yra mažytė. Jie gali kariauti maždaug 3 savaitės per metus ir po to baigėsi jiems resursai. Tai reiškia, jos reikia tada gali iš esmės naudoti tik gynybai kraštą. O ten, kur reikia polamiesiam veiksmam naudoti, yra naudojama privati kariuomenė, iš tų privačių vėliavų sudaryti tokie kontingentai, prie kurių dar, kadangi mes neturėdavom pėstininkų, dar prijungdavom Lenkų kariuomenę. Tai ne Lenkijos kariuomenė, o Lenkų samdyta kariuomenė Lietuvoje. Čia va Gediminas Lesmaitis, mano amžinatilsi draugas, tai įrodė, kad tai yra visiškai atskiras daiktas, bet tai buvo ir mūsų nelaimių pradžia, todėl kad šita Lenkų kariuomenė Lietuvoje, jinai tapo mums būtina. Mes be jos nebegalėjom kariauti su Maskva. O kadangi valdovas valdė ir Lenkijos ir Lietuvos iždus, tai ten pats velnė susigaudys, kur ten Lietuvos pinigais mokėjo, kur lenkiškais. Tai čia paskui Lenkai visą laiką šitą ir pabrėždavo, kad mes apgynėm Lietuvą, na ir paskui iš to reikalauti tam tikrų dalykų, pavyzdžiui, unijos. Tuo tarpu pati Lietuva, pats valstybės centras, kuris sustiprėja šito laikotarpiu, jisai yra netoks jau skirtingas nuo šiandieninės Lietuvos. Na, truputėlį toliau, čia Brastą siekia, tai yra vadinama Lituanija propria arba tikroji Lietuva, kuri reiškia, na, jau ir tais laikais buvo suvokiama kaip tikroji Lietuva. Tai jinai gerokai didesnė, negu mes šiandien turim, bet yra maždaug ir apčiuopiama, kokio jinai dydžio. Čia tokiose derybose diplomatinėse būdavo šita argumento naudojama. O jau ten tos tolesnės, Ukraina dabartinė, reiškia, jos buvo suvokiamos kaip Lietuvai priklausančios, bet jau savitos rusėnų žemės. Jie tą supratimą tokį turėjo, kad čia truputėlį kitaip, ypatingai dėl religijos. Nes čia dominavo katalikų tikėjimas, jau 16 amžiui ir protestantų tikėjimai įvairūs atsiranda, o ten jau toksai ortodoksų pasaulis, kuri ir tą valstybę bando kaip tai apjungti per bažnytinę uniją. Tai toks vat ketinimas, suvokimas tos valstybės. Na ir dabar jau mes pradedam kalbėti apie tai, dėl ko susirinkom, apie Livonijos karą, kuris reiškia, na, gerokai pakeičia mūsų karybos pobūdį. Ir jo esmė yra tokia, kad šita žemė yra labai skanus kąsnis. Tai yra dabartinė Latvija Estija. Tuo metu jinai vadinama senų vokiškų pavadinimų Livonija arba Livland. Taip, Livland. Nu, Lyvių žemė, jeigu taip pažodžiui verčia. Šita valstybė kažkada buvo atskiras ordinas, paskui Prūsijos ordino dalis ir jau 16 amžiaus pradžioje patenka ilgalaikę taiką. Prisimenat mano žodį, blogiausia, kas gali atsitikti, tai va tiem tas ir atsitiko. Ir dabar Vokietijai tas atsitiko ir visai vakarų Europai tas atsitiko. Pradeda spręsti kažkokias nesminės problemas, užsiimti nesąmonėm, kažkokiom intrigom. Žmonės turtingi, bet neinvestuoja į gynybą, ten gal asmeniškai šarvus turi gražius, bet iš tikrųjų apauga taukais ir tampa lengvų grobių visiems kitiems. Turtingas ir silpnas kraštas visą laiką trauks kitų šalių dėmesį. Tai šiandien tokia valstybė yra Europos Sąjunga. Turtinga ir silpna. Vat idealiai atitinka Livonė. Pamatysit tie patys reiškiniai, kas vyksta šiandien. Na ir žinoma, kad Maskvos valstybė suvalgiusi Lietuvos valstybės buferinė zona, Novgorodą, Pskovą, pradeda ieškoti priekabių, kaip čia galima prie tos Livonijos prikišti nagus. Nu ir ten randa, tai ten duoklės jie nemokėjo Pskovui ten už 50 metų, dar ten visokių tokių dalykų. Nu ir tie sako, ai gal šį kartą sumokam, pat sumokėsim ir bus gerai. Nugi žiūrėkit, nugi Vokietijos elgesys, šiandien viens prie vieno. A, jūs mokat, vadinasi, jūs silpni, o jeigu jūs silpni, tai galima tada gal sutartėlę pasirašyti ir ten, ir tai prasideda Livonijos valgymas. Baisiausias dalykas,
kad Maskva, štai iš čia, kur yra Ivangorodas ir Narva, du tokie miestai, jeigu kas buvote Baldevkolė, tikrai buvote nuvažiavę pažiūrėti. Jis supranta, kad norint kariauti su Livonija, reikia patrankų ir vakarietiško kariavimo būdo. Ir prasideda viliojimas Hanzų sąjungos, kad Hanza atvežtų ginklus jiems. Ir pradeda vykti Narvos plaukiojimas. Pačios Vokietijos imperijos miestai už pinigus veža maskvienam karo medžiagas ir specialistus, su kuriais jie neužilgo pradeda, reiškiasi, jau ruoštis karui, kaip užkariauti tą Livoniją. Tai negi mes liksim šone, kai vyksta tokie dalykai. Nu, jeigu jau čia pakvipo lavonais, nu, tai tada kodėlgi mum nesudalyvavus šitam reikale. Ir štai Lietuva įsitraukė Livonijos karą, pradžioj sutartimis, perimdama tą patį modelį kaip Maskva iš esmės. Na ir 1561 metais viskas pasibaigė iš esmės Livonijos inkorporacija Lietuvos valstybė. Pabrėžiu, ne į Lietuvos Lenkijos, į Lietuvos. Čia labai esminis dalykas. Ten tos sutartys bent keturios, bet reiškia, tas 61 metų sutarimai yra jau iš esmės baigiamieji. Už paslaugas Gotardas Ketleris gauna tokią čia Kuršo ir Žiemgalos kunigaikštystę, reiškia, ir čia mes dabar turim pareigą ginti. Bet Maskva vietoj to, kad kariauti Livonijai, jie nusprendžia užpulti mus pačius. Ir tai prasideda kova dėl Polocko, kuriame įvyksta vėlgi visi tradiciniai įvykiai. Polockas yra užimamas, atvežami nauji gyventojai, seni išvežami į rytus. Tai va genocido ir rezistencijos centras turėtų savo darbą pradėti nuo Polocko kunigaikštystės gyventojų išvežimo. Nes iš tikrųjų tas dalykas ir pastebimas. Taigi, matote, metodai yra labai labai seni ir kuo mes skiriamės nuo šiandieninės Rusijos, kad jie žino tos metodus, tyrinėja ir jais naudojasi jų patirtimi, o mes atrandam savo istoriją iš naujo. Vieni esame vaikai, o jie yra patyrę seniai. Nepaisant to, mes turim vis tiek daug šansų laimėti. Kaip atrodo Lietuva po Liublino unijos, nes Liublino unija yra sudaroma būtent šito karo metu, todėl kad mes be Lenkų kariauti negalim, o mūsų valdovas tampa mūsų priešu ir pats pradeda dalinti lietuviškas žemės Lenkiją ir priverčia mus pasirašyti uniją. Unijos tekstas yra baisus, bet yra keletas principų, kuris leidžia Lietuvai išsaugoti savo nepriklausomybę ir didelį savarankiškumą. Vienaip yra parašyta Liublino unijai, o kitaip buvo de facto. Na kaip tai atrodo, reiškia? Kadangi Zigmantas III Vaza yra mums nepriimtinas kandidatas tuo metu, reiškia, mes nedalyvaujam jo rinkime ir netgi jo patvirtime, ir jisai supranta, kad be mūsų paramos vis tiek nieko nebus, prasideda derybos ir Lietuviai sako, trečią statutą pripažinti, palikti atskirus pinigus, palikti, nu, tai ką, pasirašo. Nu ir taip pat gyveno. Juridiškai vienaip, realiai truputėlį kitaip. Tai štai šitos žemės mūsų, tai yra šiandieninė Lietuva, Baltarusija, va čia jūs matote tos žemės labai aiškiai, ir šiek tiek į pietus, ir yra ta valstybė, kurią mes dabar jau ginsim po Liublino unijos. Ukrainą mes prarandam dėl to, kad ir pati Ukraina norėjo būti Lenkija, nes tikėjosi, kad jie čia geriau pasirūpins. Nežinau, ar labai buvo dėl to laimingi, nes kaip žinom, iki šios dienos ukrainiečiai mano padarę klaidą. Nes Lietuvos laikais jie buvo ponai, o Lenkijos laikais jie tapo žmonėmis, kurie buvo verčiami baudžiauninkais ir prasidėjo kazokų maištai. Lietuvos laikais nebuvo jokių ten maištų. Bent jau istorikai apie tai nežino daug. Iš tos Livonijos noriu pateikti vieną paprastą pavyzdį. Tai yra Bauskos tvirtovė, labai įdomi, čia va bastionė ta dalis. Tai štai šitoj pily, kur yra visai netoli Lietuvos sienos, ne kartą yra stovėjusi Lietuvos įgula, pradant Lietuvos Livonijos karu ir vėliau, reiškia, dažnai. Tai mūsų žmonės nežino apie tai, to labiau aišku, Latvija apie tai garsiai nešneka, nes jiems po Liublino unijos Lietuvos niekada jau nebėra. Jau nebebuvo. Buvo tik tai Lenkija. Na ir štai turim vieną iš ryškių mūsų etmonų, kurio pavadinimo vis dar niekas neturi. Jisai dar, kaip sakant, guli ant priekystalio, tai yra Kristupas Radvila Perkūnas, žmogus, kuris iš tikrųjų iškylo Livonijos karo metu, dėka savo vieno drąsaus istorinio žygio, vadinamo reido į Maskvos žemės. Turėjo šitoje konferencijoje atskiras apie tai būt pranešimas, bet kadangi jo nebus, tai keliais žodžiais kas tai yra. Tai yra labai geras paskaičiavimas. Jeigu susikoncentruosi visada į gynybą, tai tu visą laiką pralaimėsi, anksčiau ir vėliau. Tik tai laimėsi laiko toje gynyboje.
Ir yra būtina pereiti puolimą. Tada priešas vietoj to, kad susikoncentravęs būtų į tavo puolimą, pats užsiima savo gynybą. Principas nekartą išnaudotas Lietuvos kariuomenės. Na ir tas reidas 2000 raitelių iš esmės žygis į Maskvą, keliant sumaištį ir naudojant visas informacinio karo priemonės, kleidžiant gandus, reiškia, ir judant taip greitai, kaip gandas apie juos eina, reiškia, neimant jokio grobio, vien tik tai be jokios ratinės technikos, vien žirgais, sukelia vaizdą, kad 100 000 žmonių kariuomenė užplūdo Maskvą. Na ir tada savaime suprantama, šitas žygis privertė maskvėnus pereiti gynybą ir jau valdovo Stepono Batoro pastangos paimti Pskovą baigėsi ypatingai didelę pergalę prie Pskovo, pabaigiant Livonijos karą 1582 metai. Tai suprantama, kad toksai žygis, bandymų ir anksčiau yra buvę, jisai iš karto ir įtvirtino Lietuvos didžiųjų etmonų tokią legendą. Ir nors tą didį etmonystę jis gavo žinoma vėliau, bet tai jau buvo vis tiek toksai daiktas, kur suprato tie patys mūsų valdovai, kad be Lietuvos etmonų paramos šitam krašte nepakariausi. Reikia pasakyti, kad Lietuvos didžioji kunigaikštystė išlaikė tam tikrą užsienio politikos prioritetą ir kada reikdavo derėtis, tai su turkais ir su totoriais derėdavosi lenkai, o su maskvėnais tik lietuviai, o su maskvėnais ir švedais ir tie jungtinės tokios delegacijos. Tai čia buvo tokie mūsų medžioklės, mūsų karas, o čia yra mūsų karas, va šitas. Na ir žinoma, šitas Radvilų bent kelių iš eilės etmonų buvimas postuose įtvirtina jos valstybės elite ir jie tampa neatimama dalimi. Ir labai reikia pasakyti, kad jie mokėjo puikiai tą naudoti. Na sakykime, kodėl Biržų tvirtovę pastatyti? Tuo metu gydė pasienio žemė, Livonija mūsų. O tam, kad tada žmogus sako, aš jau rūpinosi šitą sritim ir valdovas visą laiką stengdavosi paskirti etmoną iš tų, kurie turi interesų. Tada labai nuoširdžiai kariauja, naudodami ir savo asmeninius resursus ir visus kitus. Tai tas etmonas, jisai yra toksai didikas be jokios abejonės, nes jis turi kišeniai turėti pinigų, kad sumokėtų algą, kai bus labai blogai arba kai labai reikia tų pinigų. Ir tokiu būdu, žinoma, jiems leidžiama skleistis ir įleisti šaknis. Tai štai šitas bendras interesas įtvirtina Lietuvos etmonus ir štai būtent Kristupas Radvila Perkūnas pirmasis įtvirtina savo postą iki gyvos galvos. Iki gyvos galvos. Šiandienis kariuomenės vadas turbūt rimtai pagalvotų, gal ir neblogas būtų sprendimas, nes atlyginimai būdavo tikrai dideli, pergalės atveju. Na, dėl to ir pergalės būdavo, už tai, kad būdavo po to, na, tam tikri palikimai. Tačiau šita mūsų laikinoji pergalė, didžioji pergalė po Liublino unijos, nes taip jinai buvo įtvirtinta ir davė savo privalumus, žinoma, atėjo ir kiti laikai, kurie nėra jokių būdų pralaimėjimų laikai, bet labai didelių įtampų laikai. Ir kodėl aš jį padidinau 3 karūnų laikais? Todėl, kad karas vyko dėl kelių valstybių karūnų. Tai nebuvo šiaip karas dėl teritorijos ar dėl kitokių dalykų, bet iš esmės. Čia toks geras pavyzdys, kad Vladislovas Vaza, dar nebūdamas išrinktų Lietuvos Lenkijos valdovų, jau titulavusi Maskvos caru ir Švedijos karalium. Tai toks statusas buvo. Tai pirmasis mūsų šlovingas istorijos laikotarpis, tai yra Maskvos mūta, tai yra be karalmetis, silpnoja jų dalis. Žinokit, kad Maskva būna labai tvirta, kada turi ilgalaikį stiprų valdovą, bet kai jisai miršta, tai ateina chaoso ir suirutės laikai. Tai štai taip ir atsitiko, to labiau, kad Maskva nebeturėjo teisę to įpėdinio. Ir tokiu būdu, reiškia, valdovų reikėjo ieškoti ne iš karališkos kilmės žmonių, bet reikėjo žiūrėti iš žemesnės kilmės bojarinų. O kada, reiškia, tais laikais ir ypatingai Maskvoje, kilmės klausimas yra esminis. Ar tu teisingas valdovas, ar tu neteisingas? Ai, tu iš bojarinų, tai mes čia visi tokie patys. Tai ką jisai čia mums, va, ir viskas, ir čia jūs silpnybės. Tai nepraleistom progos sudalyvauti visose šituose įvykiuose, dalyvaudami vadinamuose Lžadmitrių kampanijose. Šitose kampanijose dalyvavo tiek Lenkijos, tiek Lietuvos kariuomenė, tiek valstybiškai, tiek privačiai ten jie samdėsi. Vienu žodžiu, čia buvo mums didelis rūpestis
ir viskas baigėsi iš esmės sėkmingais dalykais. 1611 metais Maskva buvo nugalėta, o Vladislavas Vaza buvo paskeltas Maskvos caru. Dėl to jisai tą titulą ir išlaikė. Na, mūsų įgula sėdėjo Kremliui, apie tos dalykus jūs aišku girdėjot, bet nežinot vienos detalės, kad esminiai mūšiai, kai kurie buvo laimėti Lenkų kariuomenės, ir Zigmantas Vaza, kuris nemėgo lietuvių, o ypatingai nemėgo protestantų, šitas žemės, užkariautas, atkariautas Smolenskas ir Sieverskas, atidavė Lenkijai. Nu, tai kaip sako rusai gromimol, ne, čia jau buvo reikalas visiškai rimtas ir vyko didelės diskusijos, po 2 metų teisybė buvo atstatyta, Smolenskas ir Sieverskas buvo paliktas Lietuvos valstybės kompetencijai. Bet jūs turite suprasti, kad visą laiką vyko tokia kova, kad neapleisto tos Lietuvos. Lietuviai rinkdavosi atskirus prieš seiminius suvažiavimus į konvokacijas ir ten etmonai diriguodavo reikalus, kad neužsileis, nes čia labai greitai tie Lenkai galvos užlips. Tai čia mes ir draugaujam, bet tuo pačiu metu reikia nežiopsot, nes gali visai būti. Na, apie Chodkevičius čia bus kas papasakoj ir be manęs, tiesiog čia jie yra, va šitais laikais, ir aš manau, kad labai teisingai Jonas Kalvis Chodkevičius yra laikomas tikrai šitos epochos didžiausių briliantų, todėl, kad jisai dalyvavo 3 esminėse karuose, tai yra kovose prieš švedus, kovose prieš Maskvą, tai ne tik tai 1612, bet 1617, karalaičio Vladislavo žygis pasiimti savo žemę, kuris nesibaigė sėkmingai, bet žygis vis tiek toks buvo. Na ir žinoma kovo su turkais, kurias mes taip pat šiandien minėsime atskirų pranešimų. Kaip atrodo tos kariuomenės, su kuriomis jie kariauja? Tai tos kariuomenės yra sudarytos iš daug sudėtinių dalių, tokia gan marga kompanija. Tai aišku, pagrindinė tarsi pašauktiniai bajorai. Dažniausiai jų jau į karą neima, nes naudos iš jų mažai, bet labai geras būdas išmušti pinigus iš bajorų. Moldovas, reiškia, paskelbė, kad bus žygis ir labai toli, bus labai šalta ir bjauru, reiškia. Nu ir tada bajorija jau gavė žinias, traukė surūdijusius kardus, reiškia, ir jau sako, žinai, negera ta kariuomenė, gal nes geriau susimeskim pinigus, tegu kariauja jau kas tenai nori. Tai čia toks metodas būdavo, reiškia, paskelbė, reiškia, bajorų šaukimą, nu ir paskui jau. Tai čia taip pavykdavo išmušti pinigus. O pati pagrindinė kariuomenė buvo samdoma. Samdoma kariuomenė dažniausiai buvo sudaryta iš krašto pajėgų, tai Vladislavo laikais jie pasivadino tautinių autoramentų, tai čia mūsų husarai, mūsų totoriai, mūsų kazokų tipo kavalerija, mūsų kai kurie pėstininkai, silpnoji dalis, šiek tiek artilerijos. Bet pats grožius būdavo vadinamasis svetimšalio autoramentas, tai yra vokiškieji, vengriškieji pėstininkai, dažniausiai bent pradžioje iš tikrųjų vengrai, iš tikrųjų vokiečiai, tik tai vokiečiai ne iš pačios Vokietijos, bet iš Prūsijos dažniausiai, čia iš artimesnių žemų, iš Livonijos kai kuriais atvejais. Jeigu jinai mums nepriklausydavo tuo metu dar priklausė. Ir taip pat samdoma kavalerija. Tai čia būdavo įvairios tos kavalerijos ir dažniausiai, ypatingai po 1619 metų, labai sėkminga formuoti dragūnai. Nes dragūnai yra universali kariuomenė, visais gyvenimo atvejais tinka. Jie puikiai naudojasi šautuvais, bet turi ir savo ir kardus, iškai, ir gali ir smūgį naudot. Bet pagrindinė funkcija ugnies palaikymas. Tai čia su švedais mūsų kariuomenė. Ir tas toksai konglomeratas tų dalinių ir privačios kariuomenės, pats etmonas atsivesdavo porą tūkstantėlių, kad jau būtų aišku, jau pasakė žodį, ten nieks nesiginčia, privati kariuomenė čia yra gerai, tai mūsų kariuomenė va tokia jinai yra. Ir jinai turi savo privalumų, todėl kad sudaryta iš laisvų motivuotų žmonių, silpnumas buvo su tais pinigais, nu niekad jų nebūdavo. Nu visą laiką priešneka, kol jie ten susirenka, pinigai baigėsi, kariauti reikia, o ypatingai laimėti reikia, nu nėra tų pinigų, reiškia. O tik ten, kol paleisi, kol ten bajorai susirinksi Seimą, nutars pastovaus biudžeto, labai nedaug yra, didžia dalis turi būti mokesčiai sutarti. Tai reiškia, realiai į skolą kariauja. Ir kaip tas etmonas susitarė su tais kareiviais, taip ir kariauja. Jeigu jisai patikimas žmogus ir lemiamu momentu iš kišenės kažką ištraukia, tai ir kariaus, o jeigu pamato, kad apgavo vieną, antrą, trečią kartą, susimeta į konfederaciją algininkų ir sako, eikit velniop, ir tada eina namo, susirinkdami patys, kas jiem priklauso. Tai čia baisiausias dalykas, tai mūsų kariuomenė visą laiką ant to pinigų ribos, nes kito varianto nėra. Nes karas vyksta ne mūsų teritorijai, o išorėj tuo metu.
Na, jūs čia matot husarus, čia su tais sparnais, tie sparnai čia buvo, nebuvo, visai esmė yra nesparnuose. Esmė yra, kas tai yra per kariuomenę, tai yra kariuomenė skirta tiesioginiam smūgiui, ne ugnies palaikymui, bet tiesioginiam smūgiui, tai yra lengvi lankstų šarvai, geri žirgai ir rinktiniai vyrai. Ir šita kariuomenė sugeba pramušti bet kokią silpnesnę rikiuotę. Ar tai būtų turkai, ar tai būtų pradžioj švedai, reiškia, to labiau maskoliai, reiškia, šitą formuotę suveikia. Bet jinai yra labai brangi. Jeigu patyrėjai nuostolius, skauda labai, nes atlyginimas 5-6 kartus didesnis negu paprasto raitė. Tai dėl to, reiškia, husarai paskui matysit, juos palieka, bet jų yra tik tai kelios vėliavos, geriausiu atveju 2000. O paprastai ir keli šimtai tik tai karių, nes tai labai brangi formuotė. O ten kokiu nors kazokų tipo kavalerijos gali prisamdyti žymiai daugiau. Tai dėl to, reiškia, reikia žinot pliusus, minusus. Ir kada švedai supranta šitą mūsų silpnąją vietą, jie sukoncentruoja jėgas į tai, kad sušaudyt mūsų husarus. Sušaudyt šautuvais, panaudoti patrankėlės, panaudoti įvairias kliūtis prieš raitelius. Ir kada husarus sušaudo vieną antrą kartą, jie nustoja būti husarai, jie jau nebėra tokie drąsūs, kad pramušti. Dėl to, reiškia, mums kariuomenę reikia modernizuoti. Ir štai šitais modernizatoriais ir yra mūsų etmonai. Modernizatoriai, sugebantys suprasti, kurią pusę juda karyba ir ką galima čia sukurti. Čia jūs matot pėstininkus, kurie tuo metu jau pradeda sudaryti kariuomenės pagrindą. Mes jų niekada daug neturėjom ir tie samdomi pėstininkai galbūt buvo ir sėkmingas sprendimas. Jo sudarydavo dvi dalis, tai yra ietininkai ir muškietininkai. Tokia kombinacija. Dar dabar mes turim su turtuvais ginklus. Ne? Tai čia yra ir ietis, ir ginklas, tuo metu jie turėjo atskirtis. Na, jūs čia matot, va, tokie skirtingi mūsų kariai, tai yra husaras, matot su kailiais, kad gerai atrodytų, su ilga plona ir lengva labai ietim. Čia yra pėstininkas su kirvuku, nes reikia ne tik kovoti, bet ir įtvirtinimus statyti, tuo metu tai darosi labai svarbi dalis, o čia jūs matot dragūną, kurio pagrindinis ginklas yra šaunamasis. Tai va, to tokios kombinacijos kavalerijos, kokias mes turim. Na, turim reikalų ir su kitais, tai yra su kazokais. Kazokai, mūsų sąjungininkai dar 17 amžiaus pirmoji pusėje, tai labai šauni kariuomenė, labai gausi kariuomenė, ištvermingų karių, gali gyventi ruose, iš viso vienieko, dar laivus turintis, reiškia, labai motivuoti, negaili gynybos, labai drąsūs vyrai, bet problema, kad sunkiai valdomi. Ir jau kai baigėsi karas, tai jie toliau gali kariauti ir tu nieko jam nepadarysi. Tai dėl to mes su turkais eidavom į konfliktus dėl tų kazokų, tai ten būdavo taip, nu čia jau aišku žemas lygis, tai pasakysiu, kada paprašydavom turkų, gal padėkit sutvarkytos kazokus, nes mes jie nieko padaryti negalim. Tai čia jau negerai. Ir čia tiesą sakant privedė prie 1621 metų Chotino mūšio, vat būtent šitai kazokų klausimas. Na, gražiausias mūšis, Salaspilio mūšis, tai čia aš apie jį daug irgi nepasakoju, jūs jau gerai žinot, pas jūsų sumos pajėgose kabo ant sienos. Noriu tik tai pasakyti, kad mūsų kariuomenės privalumas čia yra tas, bet silpnybė tai, kad mes mažai ką pakeitėm vėliau. Nes švedai keitė, modernizavo, o mes vis dar tikėjomės kariauti taip pat. Tai va čia tas inovacijų klausimas yra toksai labai svarbus. Kristupas antrasis Radvila, joks batalionas jo vardu nesivadina, vienas protingiausių žmonių iš visų etmonų, dėl to, kad jisai buvo protestantas, reiškia, tai dėl to karalius jam niekaip to didžiojo etmono božės nedavė, Leonui Sapiegai davė, tas su karu nieko bendro, kancleris realiai buvo, tai toks nesatisfakcija. Žmogus protingas galėtų dirbti, leidžia truputį pakariauti, bet nekelia statuso, tai čia dėl to tas konfliktas neleido jam išsiskleisti. Bet būtent šitas vadas, Kristupas antrasis Radvila, pasiūlo labai daug inovacijų. Ir jo aplinkoje užaugo daug visų mąstytojų, tokių kaip artilerijos meno kūrėjas ir inžinieriai rimti dirbo ir taip toliau. Na tai ten jis ir jo, sakykime, vaikų laikais, va tas atsiranda karo mokslo iškilimas. Tai šitas žmogus prie to stipriai prisideda. Reikia pasakyti, kad Kristupas antrasis Radvila savo gebėjimus pademonstravo Smolensko kare, kuris buvo 1632-34 metais. Tai yra paskutinis akivaizdžiai laimėtas mūsų karas prieš Maskvą, kurio metu mes apsaugom tos iškovojimus, kurios pasiekėm to sumaišties laiku. Būdamas negausios kariuomenės prieš akį, jisai sugeba smolenskiečių dvasę palaikyti, nes pilis laikosi viltim,
Ir kol gali atvykti kažkas į pagalbą, tol ta pilis ir laikosi. Smolenskas yra labai galinga tvirtovė, pastatytam Paskvėnų pačioje 16 amžiaus pabaigoje. Sienos yra 5-7 metrai storio akmens, reiškia, patrankos nieko ten labai tokios silpnos padaryti negali, bet silpniausia grandys yra žmonės. Tai vat, jo tos kariuomenės sukiojimas, jis sugeba prasmukti pro tą apgultį, atvežti maisto, amunicijos, išvežti sužeistuosius, pakelia dvasą ir tokiu būdu tuo sunkiu laiku, kada mirė vienas karalius Zigmantas III, o jo sūnus Vladislavas Vaza buvo neišrinktas, nors jau dvi karūnas ant galvos turėjo, išlaikė tas pilis. Ir tai labai ilga ir garbinga lietuviška apgultis, kurią mes sugebėjom išlaikyti tikrai dėka Kristupo antro Radvilos gebėjimų. Štai jūs matot valdovą Vladislavą Vazą, va jisai čia pas mus matosi šitas žmogus, tai vienas labiausiai pasiruošusių valdovų karo požiūrių, pats dalyvavęs kariniai kampanijai, tai ne ką prastesnis už Gustavą Adolfą pagal savo gebėjimus, bet turėjo dvi problemas. Tėvas ilgai gyveno, jau jam buvo virš 40 metų, o galėjo anksčiau pradėti. Tai nelabai, bet patyręs, dalyvavęs apgultise, žmogus išsilavinęs ir sugebėjęs pritraukti tokių, žinot, karo specialistų būrį, tai kada jisai vat, atvyko prie to Smolensko, matau, kas čia per tvirtovę, iš tikrųjų didžiulė, čia jau matosi šiek tiek, kaip ties atrodo, tai jisai sugeba tą kariuomenę, kuri laiko apgulisi Smolenską, pačią apsupti ir priversti kapituliuoti. Inžinieriniam priemonėm. Todėl, kai mes kalbam apie inžinierinį batalioną, tai sakau tik Vladislavas Vaza. Va čia yra Niderlandų karybos metodų perkelimas į lietuvišką žemę. Maskvėnai nesuprato, kas čia darosi. Nu, kasa, tai tegu kasa. O kad paskui suprato, kad jos tiesiog apsupo ir jie turėjo kapituliuoti. Tai yra iš tikrųjų puikiai pergalė ir Lietuvos kariuomenė šitame, žinoma, dalyvavo pakankamai sėkmingai. Na ir taip pat Kristupui antrajam Radvilai priklauso antrosios biržų tvirtovės statybos, taip jinai atrodo rekonstrukcijoje, tai yra nuostabus kūrinys ir tokių inovacijų jisai tikrai šitam krašte yra daug palikęs, neturi savo pavadinimo Lietuvos kariuomenį. Na ir mes artėjom prie liūdnesnės dalies mūsų pasakojimo, prie 1648 metais prasidėjusių karų, bet pradiniam bent etape mes čia pasirodėm taip pat visai neblogai. Na tai taip atrodo Riečicos tvirtovė, tai jūs matot, kaip atrodo Lietuvos rytų tvirtovės, tai yra na, senas Kremlius, tokia medinė dar tvirtovė, paskui dažniausiai mūras ar pusiau mūras, reiškia supantis įtvirtinimas. Ir jau bastionių įtvirtinimų linija, kurią jau dažniausiai privačiais pinigais statydavo žmonės. Tiesiog vat, įsivaizduotumėt, kur mes kariavom. Štai kodėl, reiškia, Lietuvoje to karo yra mažai, nes ten pagrindinės kovos vyksta. Na ir pagrindinė problema buvo kazokų maištai. Dėl ko tie kazokų maištai, aš jau truputėlį pasakojau, todėl, kad, reiškia, Lenkų ponai arba tiksliau buvę Lietuvos ponai stengiasi juos paversti baudžiauninkais, o jie norėjo būti bajorais. Nes jie turėjo dvi rūšis, paprasti kazokai ir tie vadinami riestriniai kazokai. Nes riestriniai kazokai save laikė bajorais. Na ir vieni laikė save bajorais, o kiti laikė praščiokais. Ir abu teisūs buvo, reiškia. Ir tas karas nuožmus iš esmės. Ir štai mūsų Jonušas Radvila, mūsų etmonas, irgi ten ilgai laukęs, kol jį paskirs, Kristupo antrojo sūnus, jisai čia tampa herojum šitų karų, sugeba su tais kazokais sukariauti visai neblogai ir tokiu būdu išgelbsti nuo na, tragedijos, kuri ten galėjo, tiesą sakant, atsitikti. Čia jūs matot, kaip atrodo kazokų žemės. Tai ne visai dabartinė Ukraina, bet didelė dalis. Nes šita, sakykime, kur yra Galicija, va šitas žemės, arba Galičas, gal senesnis toksai pavadinimas turėtų būti, tai čia jinai daugiau buvo jau Lenkijos valstybės viduje, reiškia, o kazokai gyveno daugiausiai prie Dniepro upės, čia kaip mato dabar yra pažymėtos užtvaros, tais laikais buvo tokie, nu, tie vadinamieji slenkščiai. Už tai tie Zaporožė, tai yra už slenkščių. Ir čia bandė kurt tą valstybę savo, bet aišku, neturint elito, neturint mokymo reiškia, centrų, jiems buvo pakankamai sunku ir jie tada ieškodami kovos, kaip čia su tais Lenkais ar ten Lietuviai sukariauti, tai su Krymo kazokai totoriais draugavo, tai su Maskvėnais. Na ir tai mus įtraukė į labai mums pavojingą karą, kuris iš tikrųjų, na, mūsų vos nepabaigė mūsų valstybės gyvenimo jau 17 amžiaus viduryje.
Čia jūs matot Lojovo mūšis, tie mūšiai yra iš tikrųjų du, vienas 1649, kitas 51 metų, kur Jonušas Radvilas sugeba sutvarkyti, čia vat Dniepro upė teka šitoj vietoj, sutvarkyti tą kazokų kariuomenę, kuri čia turi tikslą Lietuvoje sukelt ortodoksų maištą. Čia toks jų planas buvo. Ir labai sėkmingai čia juos sutvarkė, išnaudodamas vakarietiškus karybos metodus. Tai Lojovo mūšį čia reikia kalbėti ilgai, bet tai yra viena įdomesnių tokių kampanijų, kur iš tikrųjų ir viena, ir kita pusė yra labai motivuota ir stengiasi pasiekti pergalę. Kaip jisai atrodo, aišku, Jonušas vaikščiodavo dažniausiai europietiškais rūbais, bet kartais apsivilkdavo tą kontušą, reiškia bajorišką, kad pabrėžti tokią nacionalinę priklausomybę. Na ir tie kariai, matot, atrodo taip, kaip ir visoje Europoje, tai yra kariai, kurie kai kurie naudoja šarvus, krūtinšarvius, kiti jau nenaudoja, čia yra drakūnas, kuris reiškia, ir yra paprasti jau inžinieriai, kurie čia dalyvauja. Čia yra vaizdelis, kaip atrodo paimtas Kijevas Jonušo Radvilos kariuomenės. Čia rekonstrukcija, kaip atrodo, maždaug kaip mato, tokie prancūziški jau rūbai tuo metu dominuoja, madoj labai yra. Na ir šarvai, ir šita kariuomenė mūsų atrodė labai europietiškai, lyginant su tom kariuomenėm, kurios veikia kazokų pasaulyje. Na ir štai 1654 metais pradedant, o ypatingai 55 metais, Lietuvos Lenkijos valstybė yra užplūsta iš visų pusių. Aš tyčia įdėjau tą žemėlapį, kad jūs suprastume, čia yra Maskvos valstybės kontroliuojama teritorija, o čia yra švedų kontroliuojama teritorija. Tai praktiškai tik tai va, kur yra pabrūkšniuota, tai čia dar kažkas kažkaip laikėsi kažkur pusiau partizaninių metu. Todėl, kai mes pradedam kalbėti apie partizaninio karo pradžią, tai sakau, va žiūrėkit, va čia. Mūsų pradžioj valstiečiai Žemaitijos, o paskui bajorai, o paskui ir kariuomenė padarė sukilimą prieš švedus ir juos išvarė. Tai mūsų pirmas sukilimas va toks silpnųjų sukilimas prieš stipriuosius. Na, paskui reikalai pasitaisė, buvo sukurtos dvi divizijos Lietuvos kariuomenės, kairiosios rankos, dešiniosios rankos divizijos, tai čia jeigu kos ieškotų kokią tai brigadą, kokių tai šaknų, tai čia būtų galima pasižiūrėti, kas ten vidu yra. Ir tos divizijos sugebėjo per kelis metus švedus išvyti, karas persikėlė į tolimesnes teritorijas, į pajūrį, taip susitvarkėm su švedais, na, o po to reiškiasi, ilgalaikės paliaubos su Maskva pasibaigė, tada šiaip taip iškrapštė maskvienus iš Lietuvos. Tai buvo pakankamai sunkus karai, kuriuose mes stebuklingai išsigelbėjom. Galėjo ir liūdnai baigtis, nes jau vyko derybos, kad Lietuvos didžioji kunigaikščių būtų šviesiausiasis Aleksejus Mihailovičius, Petro I tėvas. Jau apie tai buvo rimtai paėjusios diskusijos, jau ir buvo kas pasirašė ant šitų reikalų, nu ką daryti, iškia, sunkus laikai. Kitagi pusė Lietuvos su Jonušu Radvilu pasidavė švedams, reiškiasi. Nu kaip, nepasidavė, paprašė globos. Tai tas paprašė globos nėra geras dalykas. Ir čia, žinoma, Lenkai laiko išdavyku, nors tai nelabai teisingai, todėl kad patys Lenkai Varšuvoje paskui labai sėkmingai perėjo į švedų pusę. Tai čia, kaip sakant, svetima mato krislą kise, o patys rasto nemato. Tai čia ta sena istorinė tokia diskusija šitoje vietoje. Na, čia visuotinis bajorų šaukimas, jis vėl šaukiamas, nėra ką daryti, turi ginti patys piliečiai, visi renkasi ir dedukai, ir jaunesni, ir ką ten turi su tuo kariauja. Ir tiesą sakant, šitos atsigauna keista viduramžinė formuotė, visuotinis bajorų šaukimas vėl veikia ir visuomenė mūsų juda tokiu būdu. Na ir dar vienas personažas, jisai man labai patinka dėl to, kad jisai yra toksai tipiškas savo epochos žmogus, Boguslavas Radvila, kuris nėra joks etmanas. Jis yra Jonušo brolis, kurio mama yra Prūsijos kunigaikštytė. Kitaip sakant, pagal moterišką liniją, jisai būtų Prūsijos toks pilietis. Ir kaip tik šitais sunkiais laikais jisai pasinaudoja, jam pasiūlo, tampa Prūsijos valdytoju. Ir tais sunkiais laikais jisai puikiai atlieka rolę. Manęs tai neliečia. Mane domina tik mano valdos, kokios yra, o jūs ten pasikarkit, reiškia. Nu ir jį ten apšaukė ir išdavikų, ir kokį tik nori, reiškia, nes nu Lietuvos ponas, tai aišku, kad Radvilų paveldėtojas dar ten savo globojo ten tokią, reiškia, jauną mergaitę,
kuri turėjo pasirūpinti, paskui kažkokiu būdu ją vedė. Nu, ten tokių istorijų daug čia yra, bet viena problema. Be jo niekas kitas negali Lietuvos išvalyti nuo Maskolio. Ir visi sukandė dantis, prašė, nes be patrankų jis turėjo patrankų, reiškia. Nu, ir visai paskui kaip ir išvadavo. Nu, tai tas buvo toks tipiškas 17 amžiaus toks savanaudis, neaišku, po kokią vėliavą, reiškia, ir tuo pačiu tarsi vėl persiverčia į kitą pusę, taigi viskas gerai, o ką. Tai toks yra tipažas. Ir mes tokių tipų matysim 17 amžiaus ir etmonų tarpę ne vieną. Ir kyla klausimas, ar juos laikyti didžiaisiais etmonais. Klausimas atviras. Nes tokie laikai buvo. Gal kitokie negalėjo, bet kadangi geriau vieną kartą parodyti negu paskat, kaip jie atrodo tie mūsų etmonai. Mūsų karai pagrindiniai pasibaigus Tvanui ir karuams su Maskva buvo su turkais. Karas buvo lenkiškas, mes ten važiuodavom tik tai jiems padėti. Dažnai su problemom, su pasiputimu, su pavėlavimais, visaip čia būdavo. Tai Mykolas Kazimieras Pacas tikrai laikytinas vienu didžiųjų etmonų, kuris skirtingai nuo pirmtakų, kurie būdavo didikai, magnatai ir žmonės tokie, kaip sakant, nusipelnę, jis buvo ar septintas vaikas šeimoje. Nu, kitaip sakant, nelabai ten, pats giminė tikrai ne pirma. Bet labai reikėjo karo vadų, tai sunkiais laikais. Ir jisai dėka savo talentų iškilo iki didžiųjų etmonų ir visą giminę ištraukė paskui save. Ir staiga jie tapo visos Lietuvos valdovais. Va taip, kaip sakant, iš padugnių elitą, jeigu taip galima būtų paprastai pasakyti. Štai šitas žmogus, jisai iš tikrųjų dėka karinių gebėjimų iškyla. Va toks keistas vadas. Labai atitiktų šiandieninę situaciją. Pas mūsų vadai kyla dėka, net dėl kilmės ar turto, bet dėka savo gebėjimų, tai pats aš čia labai tiktų šitoje vietoje. Povilas Sapiega, taip pat žmogus iškylęs, na, su visa giminė iškylo dėl labai tokios žemiškos priežasties. Už tai, kad patsai labai trukdė gyventi valdovai, kuris silpnai jautėsi, tai jisai specialiai forsavo, stumė priekį Sapiegas, kad anuosius stumti. Na ir tokiu būdu, reiškia, jam pavyko, bet kai tik tai tie pasidarė stiprus, patys pradėjo nebeklausyti valdovų. Ir taip gaunasi tuo laikotarpiu, kad visuomenė nebekovoja dėl labai svarbių dalykų, dėl žemių, dėl įtakų, dėl kitų dalykų, bet kaip savo įtaką sustiprinti. Nu, visada tas buvo svarbu. Bet dabar tas darosi savitikslių reikalų netgi. Ir tada atsiranda tokie keisti dalykai, kad tie etmonai, reiškia, jie tarsi atstovauja dalį visuomenės, bijodami, kad valdovas per daug nesustiprėtų. Nes didžiausia baimė, kad tik valdovas nesustiprėtų. Tai va ta baimė priveda prie ko? Priveda prie to, kad prasideda viduje silpnumas. Nu tai gerai, kad ten yra toks Jonas Sobieskis, kuris pasiekė ten didžiulę pergalę ir ant to, reiškia, kaip ir laikosi jo visa šlovė. Jį pripažįsta. Tai valdovų žmogus tapėsi iš etmų Lenkiose. Bet kada jisai bando savo sūnų, nu kažkaip gražiai, tai prieina didikai, nuspiria tą kėdutę, to reiškia vaiko. Nu maždaug, kas tu toks? Mes čia visi tokie patys. Tai šitas centrinės valdžios susilpnėjimas 17 amžiaus pabaigoje priveda prie daug įvairių liūdnų pasekmių, todėl kad valstybė reikia ir stipraus valdovo, ir stiprių karo vadų, bet turi būti tam tikra pusiausvyra, turi būti tam tikros tradicijos. Ir štai šita mūsų epocha, jinai taip ir pasibaigė tam 17 amžiaus antroji pusė, nes jau 18 amžiai etmonai tampa visiškai kitos figūros, kurių gal pagrindinis nuopelnas yra lojalumas kokiems nors rusams arba dar kokie nors kitokie atrankos kriterijai ir apie juos jau mes nebegalim kalbėti kaip apie didžiuosius etmonus. Na, šitie žmonės, du sapiegos, vienas vyresnysis, kitas jaunesnysis, yra 18 amžiaus pradžios figūros, kurios nelabai valdo Lietuvos kariuomenė, egzistuoja tik tai kaip ant popieriaus, reiškia, ten vadovauja generaliniai pulkininkai ir kitokios figūros ir mes jau turime visai kitus laikus. Tai toks būtų mano pasakymas, pristatant šitą labai didžiulį laikotarpį ir jame yra tikrai visko labai daug, yra daug didvyriškų poelgių, yra nuostabių gebėjimų tom sunkiom sąlygom surinkti tas pajėgas, kariauti už savo žmonų brangenybės, siekti tikslų nepaisant visko, tuo pačiu metu yra rūpinimasi savo šeimą. Na, kaip rašo biografai, reiškia, tas pats, pavyzdžiui, Jurgis Radvila, reiškia, na, Herkulis, jisai iš esmės, reiškia, gauna daug valdų iš valdovo laikinai, bet pasistengia, kad būtų nelaikinai
Ir paskui iš tų, paskui ten bando jau karaliaus žmonės atgriebti tas žemės, ten paima popierius pakelę, tai ten nieko tu nesusigaudysi, reiškia, ir pasirodo, kad, na, kaip tai atrodo, jeigu Vytauto laikais valdovas valdė, nu, 80-85% žemių, dalindamas jas tik tai laikinai, tai jau Valakų reformos metu valstybė kontroliuoja 21% žemių, visa kita yra išdalinta, nutekėję, neaišku kokiu būdu, kur padovanojo, kur ne visai, reiškia. Tai aišku, kad ta valstybė nusilpsta. Nes be stiprios valstybės dėja privatus interesas niekada visko neatstatys. Bet pasakysiu dar vieną mintį, kad Asirijos imperija subirėjo per 8 metus. Tai yra didžiulė imperija, bet kadangi vienu metu ją užpuolė įvairūs priešai, per 8 metus jos neliko. Lietuvos valstybė, nepaisant visų šitų dalykų, išgyveno keli šimtus metų. Ir suirutės, ir visokie valdovai, ir nuvertimai, kas čia tik tai nevyko, nes mūsų kultūroje yra vienas dalykas. Viskas gali būti blogai, bet jeigu yra geras vadas, jeigu jisai laikosi esminių principų ir nurodo kryptį, šita tauta nepražus. Todėl mūsų tautoje karo vadai yra labai svarbus ir šiandien jie yra labai svarbus. Todėl mes turime jais rūpintis, rodyti jiems pagarbą ir stengtis, kad jie gautų gerą išsilavinimą ir kad galėtų atlikti savo pareigą. Taigi, kol yra Lietuvos kariuomenės vadai, tol yra ir Lietuva. Ačiū Jums.